toli nuo triukšmingų turistinių takų vedančių į Maču Pikču, o tokiuose aukštumose šventajame Peru slėnyje yra paslaptinga vieta. Ši vieta paslėpta akmeninėme urve, vadinasi ji Naupa Iglesija, o tiksliau Naupa Huaka. Manoma, jog ši paslaptinga ir nepaaiškinama struktūra yra priešistorinė vieta, kurią paliko gerokai senesnė civilizacija ir kur kas labiau išsivyščiusi nei žinoma inkų civilizacija gyvenusi šiame regione. Pusiaukelėje į stačią tarpeklį kalno šlaite kruopščiai išraižytas apverstos V formos įėjimas, kviečiantis smalsius tyrinėtojus pasinerti į gilias paslaptis. Tačiau įėję į urvą iš karto pamatysite, kad įėjimas užblokuotas akmenimis ir kad išsaugoti vientisumą papildomai pastatyta akmeninė siena. Šie akmenys per amžius maišė tolimesniem tyrimam to, kas yra už jų ribos. Kaip tik apie tai šiandien ir pakalbėsime. Ar bandė inkų civilizacija apsaugoti kažką švento ar pavojingo viduje? Atsakymai lieka neatsakyti, o tyrinėjančią vietą klausimai ir toliau kyla. Šalia užblokuoto įėjimo yra kruopščiai išpjauta anga, kuri integruota į išpjautą sieną. Ši keista anga meta iššūkį viskam, ką mes žinojome apie technologinės senovinės civilizacijos galimybes. Koks prietaisas ar kokia technologija buvo naudojama pjaustyti tokiu neįtikėtinu tikslumu tokius akmenis? Anga buvo išpjauta iš labai kieto akmens – andezito. Jo tvirtumas apie 7 taškai pagal Moso skalę. Palyginus su granitu, dirbti su juo neįtikėtinai sunku net šiuolaikinėmis technologijomis. Tikslumas, kurį čia matome, yra neįtikėtinas. Akmuo yra labai atsparus ir labai sunkiai apdorojamas įrankiais, kurie pagaminti iš minkštesnės medžiagos. Tradiciniai senovės inkų įrankiai buvo akmeniniai ar variniai, kuriais galima buvo geriausiu atveju kurti grubius, nelygius paviršius, ir jie niekaip nebūtų galėję būti naudojami tokiom darbo sąlygom, tokiom medžiagom. Neįtikėtinas formų tikslumas, paviršiaus lygumas ir įrankių žymių nebuvimas leidžia mums daryti prielaidą, kad pasiekti šiam tikslui buvo naudojamas alternatyvus ir gerokai tobulesnis metodas. Džėjus, kanalo Voyager autorius, šioje vietoje nufilmavo nuostabų dokumentinį filmą. Jis panaudojo lauko mikroskopą, kad apžiūrėti akmens paviršių. Jis norėjo rasti kokių nors darbų pėdsakus. Ir jie buvo šokiruoti, kad vietoje kaltų žymių buvo rasta išlydyto andezito sluoksniai. Jis pavirto į aplydytą stiklinį paviršių, kuris panašus į obsidianą. Šis atradimas privertė juos susimastyti, kokia temperatūra būtų reikalinga pasiekti tokiam rezultatui. Norint išlydyti andezitą, vulkaninę uolieną, kurią sudaro daugiausia plagiokazas, piroksenas, obsidianas ir lauko špatas, reikalingos super aukštos temperatūros. Andezitas įprastai pradeda lydytis 1000 laipsnių temperatūroje arba 2000 pagal Farenheitą. Tačiau norint jį paversti į medžiagą panašią į obsidianą, temperatūra turi būti kur kas intensyvesnė. Temperatūra turi viršyti 1200 laipsnių. Pasiekti tokio rezultato senovėje ar net artimesni mūsų laikam žmonės tiesiog negalėjo. Juk jie išgaudavo šilumą deginant malkas ar anglis. Šis pastebėjimas rodo, kad andezito paviršius buvo veikiamas kažkokio intensyvaus nežinomo šilumos šaltinio. Tokios aukštos temperatūros šaltinis lieka spėlionių ir tyrimų objektų. Ir tai prisideda prie šios vietos paslapties ir jos kūrėjų nepaprastų gebėjimų. Atrodytų, niekas šioje vietoje nebuvo sukurta atsitiktinai. Olos lubos buvo išpjautos su neįtikėtinu tikslumu. Taip, lyg tai būtų padaryta lengvai, nežiūrint į tai, kad ji beveik 3000 metrų aukštyje ant olos krašto. Paviršius buvo idealiai išlygintas, sudarydamas du aiškius ir apgalvotus kampus – 60 ir 52 laipsnius. Įdomu tai, kad tokie kampai sutinkami tik dar vienoje vietoje Žemėje.
Tai yra Giza, Egiptas. Pagrindinės kameros matmenys toli gražu nėra atsitiktiniai. Ilgio ir aukščio santykis yra lygiai 3 su 1. Tai sudaro idealią muzikinę kvintą oktavoje. Tarp jų nišos santykis 5 su 6, kaip ir atveju su didžiaja Gizos piramide. Naupa Huaka geometrija rodo detales statybos mokslų žinias, visur stebimi tam tikros formos kampai, matematiniai santykiai. Ir į visą tai atsižvelgdami negalime neužduoti klausimo, koks šios megalitinės struktūros tikslas. Kam reikalingos tokios mūsų supratimu didžiulės pastangos kurti duris vedančias į niekur. Senovinė kalba kečiuo žodis naupa verčiamas kaip senovinis ar senas. Dažnai naudojamas išreikšti kažką primityvaus ar iš tolimos praeities. Terminas huaka turi daug gilesnį ir dvasiškesnę reikšmę. Huaka buvo laikoma vieta, kur buvo tiltas tarp fizinio ir dvasinių pasaulių. Todėl pavadinimas naupa huaka galima interpretuoti kaip senovinė šventa vieta ar senovinė šventykla. Dėl šios priežasties daugelis mano, kad šios netikros durys yra savotiškas portalas, galintis sukurti tarsi tunelį į kitus pasaulius ir keliauti. Naupa huaka traukia žmonės iš viso pasaulio. Andų kosmologijoje yra tam tikros vietos, kurie veikia kaip portalai, ryšys tarp skirtingų pasaulių. Galbūt todėl akmeniniai statiniai Naupa huaka turi neįtikėtinus panašumus su Kusko megalitais, Ollantaytambo ar Pumapunku. Įdomu, jog tą patį matome Egipte ar Mesopotamijoje. Ar panašumai tarp visų šių vietų, kurios išmėtytos po visą pasaulį, tik paprastas sutapimas? Atsižvelgiant į tas didžiulės pastangas, kurių reikėtų jas išpjaustyti, dizainas nebejotinai turėjo turėti labai svarbią paskirtį ir kažkokią tai funkciją. Tačiau grįžkime į Naupa huaka. Po portalo durimis galime matyti grubes liekanas, kur akivaizdu trūksta kažkokio fragmento. Galbūt jis buvo sunaikintas. Dešinėje olos pusėje matome dar vieno tikslaus raižinio liekanas. Jis prasideda iš kitos olos pusės. Panašu, kad didžiulis katastrofiškas įvykis sugriovė šią vietą ir išmėtė visus trūkstamus elementus. Kas žino, kaip iš tikro visa tai atrodė prieš katastrofą. Prie pat įėjimo į olą yra labiausiai akį traukianti vieta Naupa huaka. Tai taip vadinamas altorius. Šis neįtikėtinas megalitas buvo iškaltas iš mėlynojo akmens. Ir tai vienintelė tokio akmens vieta, kuri buvo rasta regione. Mėlynasis akmuo, kuris labai kontrastuoja su aplinkiniu smiltainiu, turi savyje kristalus, kurie pasižymi piezo elektrinėmis savybėmis. Dėl šios priežasties vario sulfatas kažkada buvo naudojamas pirmuosiuose radio imtuvuose. Be gebėjimo generuoti mechaniškai veikiant elektros krūvį, uoliena taip pat turi magnetinių savybių. Natūralus magnetizmas ir piezoelektrinės savybės leidžia mums daryti išvadas, jog jis buvo pasirinktas kažkokiem tikslam, galbūt daug svarbesniem, nei mes įprastai manome apie senovinius megalitus. Paviršiai neįtikėtinai plokšti, o kampai tarp pjūvių aštrūs ir aiškūs. Šios stačiakampės nišos ir kraštai yra tokie tikslūs, jog matematiškai yra praktiškai tobuli. Tai yra išskirtinis apdirbimo požymis, paprastai nesusijęs su inkų ar majų kultūromis, kurie tradiciškai naudojo bronzinius ar akmeninius įrankius. Altorius sudarytas iš idealių formų nišų su aštriom, aiškiom formom. Panašių nišų kūrimas tokiame tvirtame akmenyje reikalauja ne tik tikslumo, bet mokėjimo kontroliuoti formas ir pjūvio apimtis. Bronziniu įrankiu pasiekti tokius tobulus kampus be atplaišų ir defektų yra neįmanoma. Konstrukcijoje taip pat matome du didžiulius išsikišimus, o tai daro labai panašią konstrukciją į trapecijos formos fontaną Ollantaytamboje. Fontane taip pat yra kelių lygių raižiniai, o taip pat dviejų išsikišimų liekanos, kurios dabar nulaužtos. Nors fontanas iš granito, jis taip pat turi piezoelektrinių savybių
ir greitai braukiant pirštų galima įtakoti vandens tėkmę. Deja, bet Naupahuaka altorius buvo susprogdintas Ispanijos konkistadorų 16 amžiuje. Jie į ertmę įkišo dinamitą, kuris visiškai sunaikino viršutinę dalį. Įsibrovėliai neturėjo tokios technologijos, kurie leistų išgręžti kietą akmenį tokiu giliu, ir todėl ertmė buvo pirminės konstrukcijos dalimi. Įsižiūrėjus į pragręžtą ertmę, matome idealius spiralinius griovelius. Raštas labiau panašus į šiuolaikinių įrankių pėdsakus, pavyzdžiui, greitai besisukančio grąžto. Tačiau altorius demonstruoja ne tik sudėtingą darbą, bet ir tikslius atitikimus dangaus kūnams. Trijų kamerų altoriui atitinka įvairūs dangiški kūnai, pavyzdžiui, kaip Sirijaus saulėtekis arba žiemos saulėgrįža. Iš tikrųjų, šio objekto tikrieji statytojai yra nežinomi. Oficialių istorikų nuomonė, ši vieta priklauso inkų civilizacijai. Tačiau galime lengvai atskirti inkų kūrinius nuo gerokai pažangesnių megalitinių statinių. Inkai akmenis dėliojo grubiai, be jokio betono skiedinio, paprasčiausiai iš akmenų ar molio, jie tiesiog bandė imituoti senovinius tobulus statinius. Na ir kaip suprantate, nesėkmingai. Faktiškai viską, ką mes šiandien matėme šioje paslaptingoje vietoje, sunku atkurti šiandien net su mūsų šiuolaikinėm technologijom. Kitoje laidoje matysite paslaptingas Pietinės Amerikos vietas – Amazonės krantuose. Dėkui, kad klausėtės ir iki kito karto.